Jis nuo 8 metų, Jonavoje. Į pirmą treniruotę atvedė tėtis. O futbolu susidomėjau visai paprastai. Tiesiog gavosi, kad pirmasis treneris Paulius Vizbaras atėjo į mokyklą. Ir kažkaip berniukam vedė treniruotę ir aš galvoju, kodėlgi ne, nepabandžius man padaryti, kodėl aš prastesnis už berniukus. Tai nuo to laiko kažkaip gimė ta meilė futbolui ir iki dabar, 8 metus žodžiu. Futbolas mano gyvenime užima 24 valandas ir 7 dienas per parą, tai nu, kol kas manau tai yra hobis, nes visgi pirmoji vieta yra mokslai. O paskui žiūrėsim, kaip bus. Aišku, noriu, kad tai būtų darbas, bet nežinau, kaip tai bus, kaip tai gausis, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Aišku, yra šiek tiek tokio kartais to tokio neaukumo, kai paklausia, ką veiki ir tu atsakai, žodžiu futbolą, tai tave nužvirino viršaus iki kojų. Tai ir paklausiu, kodėlgi nežadai krepšinę, nes aš esu gan aukšta, tai atsakau labai paprastą sakymą, kad nesmyliu tai, ką darau ir jis mane tiesiog žavė, koks yra. Manau, jis išmoko, ta prasme, kitokio požiūrį gyvenimą, kad ir tokio pačio komandiškumo išmoko futbolas kitaip žiūrėti į kitą žmogų, kitaip elgti su žmogumi, kitaip bendrauti su žmogumi. Kad yra elementariausių dalykų, ta prasme, bendravimo. Būna visaip iš tikrųjų, kad aukoji ir pamukas aukoji ir savo laisvą laiką, ir draugus, ar šeimą, ar šeimos gimtadienis, visokius vakarėlis, bet kogi nepadarysi dėl savo mylimo žaidimo. Iš tikrųjų, mano įkvėpėjas yra, net ne įkvėpėjas, o daug įkvėpėjų, tai yra mano aplinka. Žmonės, kurie mane supa, kurie man teikia laimę kiekvieną dieną ir aš semiuosi iš jų tos laimės ir stengiuosi kitiems taip pateikti. Dalyvauti U17 čempionate buvo tikrai gera, nes tu visų pirma atstovauji savo šalį, atstovauji savo tėvynei, tai iš tikrųjų labai geras jausmas. Ir tuo pačiu prie tiek žiūrovų, kai tūkstantis žiūrovų tave žiūri, skanduoja skanduotės ir palaiko kaip 12 žaidėjas aikštėj, tai aišku labai geras. Ir šiaip patirtis labai gera, aplamai ne tik futbolo atžvilgių, bet ir ko mums reikia pasimokyti iš to, kur mums reikia tobulėti. Mano futbolo svajonė jau pildosi, nes ko labiausiai svajau, tai buvo pakvietimas į moterų rinktinę. Tai tokiu metu gauti iš to, ta prasme, pakvietimą į nacionalinę rinktinę, tai labai malonu. Ir aišku, daugiau atsakomybės užkrauna tau. Lietuvos moterų futbolo norėčiau palinkėti augti. Aukti kaip komandai, asmenybėm, kad žiūrovai, kurie mūsų ateina ir žiūri, kad būtų mūsų ramstis ir mes galėtume atsiremti juos ir jie remtis į mumis.